Maisto produktai. Slovėnų kalba. Živila. Slovenščina. Avietinė. Malina. Vakarienė. Večeria. Ananasis. Ananas. Pistacijos. Pistacija. Kriaušė. Hruška. Miežiai. Ječmen. Svarainiai. Kutina. Migdolų. Mandlė. Moliūgas. Buča. Valgomoji Ibiškė. Jedilnio slis. Pupelės. Fižau. Žirniai. Grach. Pipirai. Popar. Sausainis. Piškot. Brokoliai. Brokoli. Kviečiai. Šenica. Riešutas. Orech. Braškių. Jagoda. Cukinijos. Bučke. Pomidorai. Paradižnik. Ledai. Sladolet. Šilkmedžio. Murve. Duona. Kruh. Obuolys. Jabauko. Artišokas. Artičoka. Slyva. Slyva. Mėsa. Meso. Pupelės. Fižau. Lazdyno riešutas. Lešniki. Žemės riešutas. Arašit. Greipfrutas. Greniuka. Mėsainis. Hamburger. Morkos. Korenček. Kokoso. Kokoso orech. Datulinis finikas. Pravi datlirec. Špinatai. Špinača. Skiautėta lapis fikusas.
Fige. Pusryčiai. Zajtrk. Žiediniai kopūstai. Svetača. Arbūzas. Lubenica. Melionas. Melona. Abrikosas. Marelica. Tortas. Torta. Salierai. Zelena. Kaštonas. Kostan. Kečupas. Kečap. Vyšnė. Češnja. Kiwi. Kiwi. Kopūstai. Zelje. Citrina. Limona. Mandarinų. Mandarina. Mango. Mango. Grybai. Gobe. Sėjamoji salota. Solata. Petražolės. Peteršil. Vaisius. Sadie. Cukriniai kukurūzai. Slatka kuruza. Bananas. Banana. Granatas. Granatna jabolka. Pietus. Kosilo. Runkeliai. Rdeča pesa. Bulvės. Krompir. Baklažanai. Jajčevec. Sūris. Sir. Porai. Por. Pica. Pajka. Apelsinas. Pomaranča. Salotos. Solata. Agurkas. Navadna kumara. Česnakai. Česen. Daržovių. Zelenjava. Svogūnai. Čebula. Ropė. Repa. Persikas. Breskov. Sviestas. Maslo.
Ridikėlis. Redkvica. Druska. Sol. Vynuogė. Grozdė. Japoninė lokva. Lokvat. Batatas. Beteta. Maistas. Hrana. Kiaušinis. Jajce. Imbieras. Ingver. Alyvuogės. Olk. Alyvuogių aliejus. Oliūno olie. Raudonasis lešis. Pardėčia lėčia. Žalieji lešiai. Zelena lėčia. Makaronai. Makaroni. Šokoladas. Čokolada. Čedario sūris. Čedar sir. Majonezas. Majoneza. Saldainiai. Sladkarije. Mėtų. Meta. Ryžiai. Ryš. Kakava. Kakao. Avinžirniai. Čičerika. Džemas. Džin. Avokadas. Avokado. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Nepozabite se naručiti na naš kanal.